Greiti pietūs. Sveiki, čia Žinių radijas, prie mikrofono Algis Ramanauskas ir mūsų laida Greiti pietūs. Šiandieną aš kalbinu savo svečią, kuris šiandien yra jau antrą kartą šitoj laidoj, Gabrielius Landsbergis. Sveiki. Labą dieną. Jūs esate Europos parlamento narys ir taip pat jūs esate Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos pirmininkas. Tikrai taip, Algi. Ar dvi kėdės čia gaunasi ar ne? Pradėkime nuo to, kad... Visų pirma, ar nesigailit nuėjęs į Europos parlamentą ir ar nesigailit tapęs Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių partijos pirmininku? Apskritai tokio klausimo savo neužduodu. Žiūriu į iššūkius, su kuriais reikia sutvarkyti dabar ir kryptis tik tai į priekį yra. Kokias galimybės duoda Europos parlamentas, ką ten galima nuveikti? Per daugiau kaip pusantrų metų, iš tikrųjų pavyko... Pavyko pademonstruoti, kad Lietuva Europos parlamente gali būti tikrai matoma ir daryti svarbius dalykus. Reikia aktyvumo, užsibrėžimo, užsispyrimo, truputėlį lašo įžulumo ir aš manau, kad mes galim nuveikti daug. Tai čia jokio gailio šiandien gali būti. Kaip tik tai iššūkis, su kuriuo, manau, pavyko susidoroti puikiai. Aišku, visiškai kitoks laukas yra nacionalinė politika, kur šiuo metu atsiraitojos rankovės ir esu pasinėręs tikrai giliai. Tačiau čia vėlgi matom irgi labai plačios galimybės neišnaudotas. Iš tikrųjų atversti Lietuvoje naują kitokios modernios vakarietiškos politikos puslapį. Būtent to, aš manau, ko žmonės, taip man yra jausmas, kad iš tikrųjų yra ištroškę. Jūs daug kas kritikuoja, ypač pastaruoju metu. Gal ne tiek daug, kiek garsiai kai kurie žmonės. Su visa pagarba jų požiūriu, jie turi teisę tai daryti. Ar jūs tikrai galit suderinti savyje ir partijos pirmininko, ir Europos parlamentaro? Kapasičius, esu Aš manau, kad šiuo metu darbas, tai aš taip juokaudamas sakau, dviem metatais, iš tikrųjų, yra įmanomas ir suderinamas. Iš tikrųjų, aš kaip ir nesykė sukartojęs, kad didžiąją laiko dalį vis dėlto aš esu Lietuvoje, tiek stengdamasis ir kuo daugiau dėmesio skirti ir savo šeimai. Jūs daugiau laiko praleidžiat Lietuvoje? Dabar, jeigu skaičiuotume, turbūt, kad taip, iš tikrųjų, nes jeigu... Iki išrinkimo partijos pirmininkų mano tokia darbotvarkė būdavo maždaug 3-4 dienos Briuselėje ir Strasbūre ir likas laikas Lietuvoje, kelionėms po Lietuvą ir sutikimus su skyriais. Dabar turbūt sumažėjo į kelių dienų Briuselėje, tai svarbiausi darbai, svarbiausi tenais balsavimai, diskusijos susitikimai. Darbo diena trunka po 12-14 valandų ir tada skubiai lėktuvą. Beje, džiaugiuosi, kad Latvijos avialinijos paleido lėktuvą naktinį, tai reiškia galima grįžti tą pačią dieną, iš karto pasibaigus balsavimui, susirenki daikčiukus į kuprinę, į lėktuvą. Į Rygą? Ne, per Vilnių. Per Vilnių? Tavsina, jie tupė Vilniuje? Taip. Rimtai? Jo, ir Baltikas paleido. Ir Baltikas, žiūrėjau, čia kažkokios naujos Latvijos avialinijos. Ne, čia žymiausios Latvijos avialinijos. Ir Baltikas. Gerai, tai galima sudaryti. Kitaip sakant, jūs neturite žalingų įpročių, jūs turite pakankamai gerą sveikatą, jums nereikia pagiriotis ryte, atsiprašau už klausimą. Jums užtenka sveikatos ir tą daryti. Aš kartais vėlgi taip juokaudamas sakau, bet na, jaunystė turi ir savo privalumų. Iš tikrųjų, tol, kol kojas neša, širdis laiko, protas gerai veda į priekį, aš manau, kad galima derinti. O kiek jums dabar metų yra? Man yra 33. 33, tai jūs į prezidento rinkimus galit, ne, nuo 40 pas mus yra, ar nuo 35, aš davonokį nežinau. Na, buvo algiai pas tave ir Facebook'o paskiruoja rašysiu, ir iškai, kad ten jau žmonės buvo paskaičiavę, kad anksčiausias terminas yra 24 metai. Žodžiu, 40. Taip. Na, tai lauksim tada. Gerai, kad jau apie tai prašnekom, ar anksti dar šnekėti, ar tikrai manytumėt, kad galėtumėt, kad 24-aisiais kandidatuoti prezidentus? Žinokit, tai yra, iš tikrųjų, man atrodo, tokie tolimi kalnai ir tokie tolimi tikslai ir uždaviniai, ypač turint galvoj, jau dabar artėjančius kitų metų rinkimus, kad aš iš tikrųjų visiškai neturiu laiko tai galvoti. Jūs esate tokiam amžiui, kur metai bėga 5 metus. Taip. Mūsų akimis senų žmonių akimis žiūrint. Vis dėlto manyčiau, kad mes esam dar, tikiuosi, kad mūsų kartos dar labai netolimos. Kita vertus, iš tikrųjų dabar... ką ir anksčiau kalbėjome, ir nacionalinė politika, ir europinė politika reikalavo nepaprastai didelio dėmesio ir labai atsakomybės. Taip, kad mano žvilgsnis yra iš tikrųjų taip, kaip atnaujinti mūsų partiją, įgyveninti savo strateginius tikslus, paruošti programą, kurią dabar pradėjome labai rimtai dirbti, būtent pasiūlyti tą naują idėjų, lyderystę Lietuvai, kurios, manau, dabar labai reikia.
Gabrieliau, dovanokit už klausimą, bet aš negaliu jo neužduoti. Pastaruoju metu yra kilęs triukšmelis aplink jūsų žmonos verslą. Tai tiesiai išėjai, kas ten vyksta su jūsų žmonos darželiais? Na, aš pasakysiu paprastai. Mano nuomonė, kas vyksta, tai prasidėjus tam tikram šaršalui aplink valdančiuosius, aplink socialdemokratų partiją, buvo tokia, leisiu pasakyti, retaliacija. Tam tikras, na, keršas, yra neatsakančių, kad čia vos ne asmeninė premjero ataka buvo, kad neva jo, ten nurodymų buvo liepta ieškoti kažkokių tai prisikabinimo galimybių prie manęs ar mano šeimos. Aš to nenoriu tikėti. Asmeniškai, iš tikrųjų, aš noriu tikėti, kad vis dėlto, na, premjeras yra žmogus pasisakantis kaip vienas iš valstybės vadovų skaidrumą ir nuoširdžią politinę ir kitokią politinę kultūrą. Tačiau aš kitaip to negaliu vertinti ir aš žiūriu tą labai ramiai. Kad, na, dėja, esame tokioje politinėje kultūroje šiandien vis dar, kurioje vietoj atsakymų į klausimus mes ieškome, kuo apkaltinti kitus. Jeigu akvaparkas priima valstybės reiškia, ministrus ar valstybės visokius pareigūnus nemokamai, bet tai to, kad, na, įvertinti paprasčiausiai, na, gal tai nėra teisingiausia veikla šiandien Lietuvoje, gal tai yra tam tikras atlieka mūsų nuo sovietinių laikų, primenančių pirties visokius pirčių skandalus ir panašius dalykus, mes ieškome apkaltintų poziciją. Koks ten, reiškia, koks opozicijos narys ten, kur ten kažką yra padarę. Na, tai dar kartą įrodo, iš tikrųjų, kad Lietuvoje atėjo laikas keistis kartais partijom, kartais ir politiniai sistemai, iš tikrųjų, tapti modernesnė ir vakarietiška. Su tais pirčių reikalais ir akvaparkais, gal ta pusė gal yra teisi, nėra kalta, kaip sakant, teisiškai, formaliai imant, bet gal jinai tiesiog nepriaugo prie to, kad tai tiesiog negražiai atrodo? Aš manau, kad kartais mes tiesiog turime pripažinti, kad taip, kai kurie dalykai, žmonės nori skaidrumo, nori aiškumo. Ir būtų labai gerai pasakyti, kad tam tikras etapas, kurį mes paveldėm iš sovietinių laikų, nomenklatūriniai dėsniai, kažkokie ten, na, suvokimas pats, reiškia, savimonė, dovanos, už sprendimus, už galimus sprendimus, tai. Neva, tai, kad tai tiesiog nėra norma, tai nėra tvarkoje. Tai negražu tiesiog. Tai yra negražu, jo. Ir aš iš tikrųjų labai pritariu prezidentai, kuri pasakė, kad visa tai, kas dabar vyksta, mažina pasitikėjimą bendrai politinė sistema. Jeigu mes šiandien kalbam, važiuojam, kai politikai ten į užsienį susitikti su lietuvių bendruomenė, ten Londone, Elgetu buvo, žinau, irgi nuvykęs, ar ne. Žmonės klausia, kodėl man reiktų grįžti? Kodėl aš turėčiau dabar grįžti? Kas pasikeitė? Reiškia, čia vyksta atsinaujinti. Tai koks tas jūsų atsinaujinti? Kas tai vyksta? Reiškia, tai jūs ten va, pažiūrėkite, akvaparke, reiškia, socialdemokratų partija sulipusi, turškenasi. Tai ten pasikeitė kas nors ar ne? Ar aš labai norėčiau, kad socialdemai pačiai pasakytų. Iš tikrųjų, yra blogumų mūsų partijai. Taip, bet mes to kovojam, mes to sutvarkysim ir mes esam jau atsinaujinanti ir socialdemokratų kairioji partija. Ir tas būtų man nepaprastai smagu. Kad nereiktų dalinti, kad ta koskara nebūtų tarp dešinės ar kairės, o būtų tarp praeities ir ateities. Labai gerai žodžiai. Gerai, mes pratęsime mūsų laidą, likit su Žinių radijum. Greiti pietūs. Tęsime laidą, svečiuose Gabrielius Landsbergis, arba kaip sako vyresni žmonės, Landsbergis. Gabrieliau, jūs kandidatuojat į Kauną, į Žaliakalnį, Seimo rinkimuose, kurie įvyks po metų. Taip? Ir Kauno meras, ponas Matijošaitis, jūs dėl to sukritikavo, nes esą, nebūdamas kaunietis, jūs negalit būti Kauno meru. Ką jūs į tai? Vakar, aišku, buvo įdomių reakcijų pasirodžius viešojo erdvėje ir iš kai kurių politikų, merų ir taip toliau. Turiu omeny turbūt Jūrą Požėlą, kuris sukritikavo Šimonytę Ingridą. Taip, man patiko, irgi buvo reakcija viena, kad na, turbūt jis labiausiai sunerimo dėl to, kad na, yra tikimybė, kad rinkimai jam jau baigės. Čia juokas toks. Apskritai, aš manau, kad mano apsprendimas, pirmiausia, aš noriu padėkoti kauniečiam, kurie Žaliakalnio skyriuje kėlė, pasitikėjo ir patikėjo tuo matymu, kurį aš pasiūliu. O mano pasiūlymas yra labai paprastas. Iš tikrųjų, Kaunas, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionių demokratam yra nepaprastai svarbus miestas. Artimas mum ir mes tą matom patys ir jaučiam jo svarbą. Ir aš noriu parodyti, kad mes ne per žingsnį atsitraukiam. Kad partijos vadovybei tai yra nepaprastai svarbus miestas ir būsima pergalė jame yra nepaprastai svarbi. Mes esam pasiruošę daryti viską
rimtis visų priemonių, kad susigražintume žmonių pasitikėjimą, kad garantuotume žmonių pasitikėjimą ir pasiūlytume Kaunui geriausius sprendimus. Taip kad aš manau, kad čia iš tikrųjų kartu su žmonėm, kurie manim pasitikė, tai čia yra geras ir stiprus ėjimas. Kita vertus, mes matom, kas Vilniuje daros. Aš irgi noriu pasidžiaugti, čia yra proga, turbūt dar kartą paminėti, kad ypatingas džiaugsmas yra tai, kad apsisprendė Ingrida Šimonytė dalyvauti rinkimuose, draugės su mūsų partija. Aš nekomentuosiu šito, bet aš tiesą sakant labai džiaugiuosi. Tai čia toksai yra, aš manau, apskritai parodo, kad žinot, aš kartais taip irgi pusiau jokaudamas, aš atsimenu berods, kokie 2003-2004 metais per vieną laidą, per nacionalinę televiziją, tuomet darbo partijos pirmininkas Viktoras Uspaskichas pasakė, kad reiškia, čia dabar vat, reiškia, paskutinė vinis į konservatorių karstą. Čia turėtų sakyti paskutinis. Paskutinis. Aha. Taip, ir aš pagalvoju, tai yra tam tikra tendencija, reiškia, siekti bet kokią kainą parodyti, kad vat, Tėvynės sąjunga pralaimėjo. Mm-hmm. Pralaimėjo, toks vat reiškia, taip, nes tokiu būdu matyti kiti kompensuoja savo galbūt nepasitikėjimą artėjančiais rinkimais, arba gal, reiškia, bando sumenkinti mus, nes žino, kad didelis žmonių pasitikėjimas vis dėlto yra labai didelis mums. Tai aš noriu tą pakeis, aš noriu pasakyti, kad ne, brangėjai. Nei tada, nei dabar, nei kas nors ateity ir greitų metų to nenusimato. Tėvynės sąjunga yra labai tvirtai ant kojų stovinti partija, turinti milžinišką žmonių pasitikėjimą ir mes tą galime įrodyti. Gabrieliau, ir tą demonstruojame. Aš labai atsiprašau, bet čia buvo truputį partinė propaganda, aš turiu šitoje vietoje sukirsti ir prašyčiau atsakyti klausimą, ar gali nekaunietis būti renkamas Kaune? Aš manau, kad tai, kad kauniečiai pasitikėjo ir Kauno skyrius jau pasitikėjo ir parodė, ir žmonių pasitikėjimas, laiškai, sveikinimai, visą kitą, aš manau, kad tai atsako pakankamai aiškiai klausimą. O vėliau, mes matysime, aišku, bet kuriuo atveju, pasavimas visuotinis, ar ne, kaip Kauno žmonės pasitikės. Mm. Aš manau, kad tikrai nebus keliamas klausimas, ar čia yra vilnietis ar kaunietis, juo labiau. Iš tikrųjų, kad na, turbūt nereikia kartoti, kad mano šeimos dalis yra būtent kilusi iš Kauno. Pirmiausia, noriu. Aš tai pasakysiu dar garsiau. Mes visi vilniečiai esam širdyje kauniečiai. Ponas Matijošaitis, man atrodo, sakė, kad jūs vargo rastumėt, kur Žaliakalnis yra. Ar jūs žinot, kur Žaliakalnis yra? Vakar kaip tik tai buvau. Na gerai. Ne, aš turiu minėti, kad be GPS'o jūs turbūt nerastumėt, bet turbūt yra gerai. Gerai. Pakalbėkime apie Europos parlamentą. Mes čia labai nukrypom į partinius reikalus, mane čia gali apkaltinti kas nors. Papasakokit, kas naujesnio Europos parlamente ir kas geresnio ir kas blogesnio? Turbūt paskutinis etapas Europos parlamente buvo labiausiai ženklintas įvykiai susijusiais jau nebe su Ukraina, kai buvo ar per mūsų ankstesnį pokalbį, ar apskritai, kaip mes diskutuodom, o su pabėgėliais ir tebe vykstančią krizę artimuosius rytuose ir ypatingai Sirijoje. Iš čia buvo ir ganėtinai daug nerimo ženklų. Aš tai pasakysiu todėl, kad kai prasidėjo Rusijos agresija Ukrainoje, Kryme, Rytų Ukrainoje, Europa polarizavosi. Tai reiškia, dalis europiečių galbūt ir abejojo, ar verta palaikyti Ukrainą ir sakykime, ir Lietuvos, tam tikrą aiškią politiką Ukrainos atžvilgių, Rusijos atžvilgių. Bet visgi konsensas buvo pakankamai aiškus. Žmonėm buvo aišku, kas yra geriečiai šitoje istorijoje, kas yra blogiečiai, ką reikia palaikyti ir ką reikia pasmerkti. Mes kalbėjom apie sankcijas, sunkiai, bet mes rasdavom sprendimą. Ir panašus dalykus. Dabar kas atsitinka iš naujo? Rusija įsitraukia į karą, į pilietinį karą Sirijoje, Asado pusėje. Neva su pareiškimais, kad jie čia kovos su Daesh, su islamo valstybe. Ir staiga aš matau pasimetimą kai kurių Europos lyderių akise. Kurie buvo proputiniški? Jie, kol vyko tik tai veiksmai Ukrainoje, reiškia, jie liktai sakydavo, reiškia, reikia Rusiją stabdyti. Ir staiga išeina vieni iš Europos vadovų ir pasako, žinot, vis dėlto Putinas gal ir gerų čia darbų daro. O ir čia tada aš pradėjau nuogąstauti. Iš tikrųjų, va čia... Aš turiu omeny, kad Putinas sakė, kad jis tuoj užsiims Europos islamo valstybę ir dėl to jis tapo geriečių. Taip, ne... jisai neva sustabdys pabėgėlių srautus Europai padės. Ir tada mes matom tikrą Europos silpnumą, kur Europa
ką mes pabrėžiam, kalbėdama apie pabėgėlius srautus, iš tikrųjų per mažai, vis dar per mažai kalba apie tai, ką galima padaryti, kad jūs ratai sustotų, kad jie reiškia, gerai tvarko, mes dar pasdalinsim tos, kurie atėjo žmonės, gyvendinsim juos, taip toliau, o ką daryti, kad kitais metais nebūtų vėl ir vėl ir vėl ir vėl ir kad ta krizė nesistęstų dešimtmečiais. Ir staiga ateina gelbėtojas Putinas ir pasako, žiūrėkit, europiečiai, viskas bus tvarkoje, aš jums viską sutvarkysiu, jūs galite dėl nieko nesijaudinti. Ir mes Lietuvoje turbūt, na, mažai yra naivių žmonių, kurie patikėtų Ačiū Dievui. Putino žodžiais, ir mes suprantam, kad tai yra kelia dar desnės suirutė. Yra ekspertų paskaičiavimai, kad, na, vien pirmosios oro atakos Sirijoje galėjo lemti iki 400 tūkstančių žmonių pasitraukimą iš savo namų. Šitiek daug. Taip, Sirijoje. Pusę milijoną beveik. Taip. Na, tai nereiškia, kad jie visi pastraukė į Turkiją, Libaną, arba jau atkeliavo į Europą papildomai, bet reiškia, jie tiesiog bijo dėl savo, na, gyvybės. Jie potencialus rydienos pabėgėliai, galima sakyti. Būtent. Tai akivaizdu. Jau skaičiais pagrįsta, kad Putinas tikrai neužtikrina jokios saugumo, jokios taikos. Jis yra tiesiog plečia suirutę. Bet jis gali sakyti, kad čia trumpalaikiai perspektyvoje taip, bet ilgalaikiai strategiškai žiūrint tada sustabdys. Jis gali taip sakyti. Tai jeigu mes tikėtume jo propagandą, tai tada jau žinot. Reikia... Mes tai žinom, kas tai yra. Tai va, ir aš čia matau tokią truputėlį grėsmę, būtent, kad Europa liktai sudvėjoja. Stabteli ir pradeda galvot, pradeda reikia klausyti Putino. Ir čia mes turime labai aiškiai pasakyti, kad na, mes privalome tęsti tą pačią politiką. Ir dabar artėja labai svarbus įvykiai. Ir kitas jų bus jau kitą mėnesį, tai gruodžio mėnesio vadovų taryba. Vyks Briuselyje, kurios metu bus sprendžiama, ką daryti toliau su Rusijos sankcijom. Ir aš žinau, kad yra pasisakančių apskritai už sankcijų naikinimą valstybių. Ir čia būtų pas blogas signalas, kaip mes galim pasiųsti tiek savo broliom ir sesėm Ukrainai, kurie dabar paskelbė apie tai atsinaujinusius sušaudimus per fronto liniją, kur liktai jau buvo priėmę. Kokį mes signalą siunčiam ir tiem patiem savo gyventojams, savo žmonėm. Taip. Reiškia, besitęsiant agresijai, Putinui keliant suirutę jau dabar platesnėje teritorijoje. Mes, reiškia, vėl grįžtam prie atlaidžiavimo kelio. Ir aš čia iš tikrųjų didžiuojas. Ir mūsų valstybės vadovės griežtai reiškia poziciją ir Lenkų valstybės vadovų. Pozicija, iš tikrųjų, kad sankcijos turi būti pratęstos ir mažiausias terminas, tai yra vėlgi pusę metų, kadangi šių metų gruodžio mėnesį turi būti įvertinimas Minsko susitarimu. Neužkalnų. Ir jau viskai neužkalnų. Ir mes turėtume atsėsti ir pasakyti, kad dėja, Minsko susitarimai yra neįgyvendinti, dėl to sankcijas nutraukti mes nematome jokios priežasties. Čia yra esminis taškas, kurio mes turėtume kovoti ir į ką dabar atkreipti dėmesį. Kas iš tų drebakinkių valstybių, sakykime, tos, kurios mano, kad Putinas yra, misteris Putinas yra ne taip ir blogai, kas čia Italija? Turbūt aš pavadinčiau tai įprastiniai tariamieji, kurie nuolat arba susilaikydavo balsavimuose, arba pasisakydavo pakankamai pro-putiniškai, pro-kremliškai, kurinčiau taip, už režimą, ne va. Mes matome tam tikras delegacijas, pagal delegacijas, kurios vyksta į Krymą. Galime atspėti irgi. Na, kaip yra amoralu vykti į Krymą, į okupuotą teritoriją, čia siaubas. Aš kreipiausi, kadangi kai kurie žmonės vyko ir iš Europos ir Liaudės partijos. Labai sprašau, mes būtinai pratęsim šitą temą, bet laikas yra žinioms, o žinių mes vėlinti negalim. Būtinai grįžim prie to. Likis su žinių radim. Greiti pietus. Studijoje Gabrielius Landsbergis, šiandien mano svečias, Tėvynės sąjungos pirmininkas ir europarlamentaras. Ir mes sutarėm, kad mes būtinai pratęsim tą temą. Po to, kai misteris Putinas pradėjo bombarduoti ką tik nori, bet ne islamo valstybę, islamo valstybės karalystė, kuri dabar yra Sirija. Daug kas, kaip jūs sakėt, iš neutralesnių ar palankesnių Putinui ėmė kelti galvas ir sakyti, misteris Putinas yra okei. Okay. Pratęskite. Išties. Kaip aš ir minėjau, kad kai vyko tik tai įvykiai Ukrainoje, agresija Ukrainoje, lyg tai nedrasu buvo, sakykime, netgi tai pačiai Italijos, kuriom partijom ar netgi esančiom Prancūzijoje, atvirai viešai išreikšti paramą Putinui. Dėl to, kad bendroji nuostata Europoje vis dėlto buvo susiformavusi, kad čia yra blogai.
Ir aš iš tikrųjų aš labai tikėjau to, kad tai yra būtent bendros užsienio politikos, bendros Europos Sąjungos užsienio politikos formavimosi stiprus pagrindas, stiprus pamatas. Jis sunkiai, jis lietai formuojasi, pradeda dėlioti ir Europą atranda savyje vienybę tam tikrą, kurioje būtų atstovavimo. Ir Lietuva, Lenkija, ir Portugalija, ir visos kas valstybės. Mes atrandam, mes esam vieningi ir stiprus tuo pačiu. Pasirodo, kad Putino strateginis žaidimas tą vienybę pradeda stipriai testuoti. Ir aš netgi taip, aš kartais pasakau, kad dar toliau einu, kad jeigu mes kalbame apie Europos Sąjungos vienybę, aš truputėlį daugiau nerimo turiu dėl Lietuvos šiandien, negu aš turėjau, pavyzdžiui, prieš metus. Būtent dėl to, kad prieš metus mes ateidom, sakydom, mes jaučiamės nesaugus, mums reikia pagalbos ir labai mažai kas galėtų tam prieštarauti. Visi supranta, kodėl taip yra. Šiandien sako, žiūrėk, bet ten Ukraina beveik viskas jau tvarkoja. Jau ten nebėra taip blogai. Dabar Putinas mus gelbsti nuo Sirijos pabėgėlių ir tu kuo jūs Lietuvoje nerimaujat. Ir čia jau kažkas pasidėtų nerimas. Ir mums tada atsukti Europos nuomonę atgal ir pasakyti, žiūrėkit, čia niekas iš esmės nepasikeitė. Tai yra sudėtinga. Dėl to labai labai turime būti budrus ir kaip sakoma, ant pirštų galų pasiruošę. Aišku, turbūt tas niekada nesikeis. Tie žmonės, aš kalbu apie tos, kurie neutralūs, begėdiškai neutralūs Putino atžvilgiu ir tie labiau apie tos, kurie yra proputiniški. Negi jie nemato, kad nieks nesibaigė Ukrainą, jau vien dėl to, kad Krymas yra neteisėtai aneksuotas ir teritorijos yra vis dar nepavaldžius Ukrainai. Ką tu nemato? Jūsgi kalbate su jais akis į akį. Ar tai yra, ar yra beviltiška, ar yra tokių, su kuriais galima štikėti? Be abejonės yra. Aš tik tai kalbu apie tam tikras tendencijas, kurios gali kelti nerimą. Dar viena tendencija yra, kuri mane irgi šiek tiek gazina, tai yra būtent ieškojimas kliučių europiniai integracijai stabdyti Ukrainą. Aš kai ieškau, kodėl Ukraina negalėtų tapti Europos dalimi. Ak, štai pas juos, reiškia, kokie nors rodikliai negerėja. Ak, štai pas juos ten tas ar tas nesiseka, reiškia, kokie nors ekonomika negerėja, korupcijos rodikliai negerėja, prokuratūra nesiseka pertvarkyti ir kitos problemos. Ir čia yra esminiai dalykai, dėl ko mes negalime kalbėti su Ukraina. Aš savo misiją matau, va, teko lankytis prieš mėnesį Ukrainoje, Kijeve, susitikti ir su prezidentu ir kitais valstybės pareigūnais. Iš tikrųjų, aš parsivežiu daug gerų naujienų. Iš Ukrainos. Nesuvokiama valstybė kovoja ir su korupcija, ir su rusais, ir įgyvendina įstatymus, kurių reikia, kad jie būtų arčiau Europos. Programų milijonas vyksta, iš tikrųjų, kiek jie įgyvendina vienu metu yra nesuprantama. Ir jie sugebėjo stabilizuoti ekonomikos kritimą, sugebėjo sukaupti didelį rezervą ekonomikai, ateities problemam kompensuoti. Valiutos kritimas stabilizavosi ir taip toliau. Ir tas naujienas aš stengiuos parvežti ir į Briuselį ir pasakyti, mes iš tikrųjų mes turime įvertinti jų pastangas. Pagalvokit savo valstybę, bet kurią iš jūsų, jeigu jūs uždarbinės tokio lygio reformomis. Taigi mes patys buvom tokie barbarai dar prieš 25 metus, mūsų diplomatai baltom kojinam vaikščiodavo. Aš atsimenu tą ir matot, koks yra mūsų, irgi lygiai taip pat, sudėtingos reformos, labai sunkus buvo etapas Lietuvai integruotis į Europos Sąjungą, bet mes turėjom aiškę, na taip pavadinimu, reiškia, tą morką priekį pakabintą. Buvo aišku, dėl ko mes jį darom. Ir šiandien mes turim tą signalus ir ukrainiečiams. Nes įsivaizduokit, jie tai daro, nežinodami dėl ko. Taip, lietuviai gali būti atvažiavę į Kijevą, pasako, žiūrėkit, mes tikim ir norim, kad jūs būtumėt vieną dieną Europoje. Atvažiavęs prancūzas to nepasakys, nes jo instrukcija jam to neleidžia. Tai tada ukrainietis, aišku, paprastas žmogus gali klausyti, dėl ko aš dabar reformuojuosi, dėl ko aš turiu ištverti. Na, aišku, jie daro tai pirmiausia dėl savęs, bet jiems turi būti akstinas kažkoks morka. Įsivaizduokite 40% išaugusias šildymo kainas. Vat prašom, nes tai yra reikalavimas iš Europos. Kaip tai paaiškinti? Gerai, mes turime labai daug klausimų iš Facebooko, interesantų, nepamirškime jų. Tada... Linas Gocentas sako, jums 19 metų ar 24 priimti tapti prezidentu, mes tą jau nagrindėjom, teisingai. Taurimas Valys, kuris miestas be Vilniaus mieliausias Lietuvoje jums? Na, tai mes ir apie tai jau kalbėjom. Kaunas, gerai. Milda Matulaitytė, bet rimtai, kur jūs labiausiai mėgstat nuvažiuoti?
Kauno man iš tikrųjų yra nepaprastai mielas miestas. Ir tą sakau, nesėdamas su... Yra daug priežasčių, galėčiau leistis į diskusiją apskritai apie Kauno dvasę, bet... Milda Matulaitytė Feldhausen klausė su šveicarišku akcentu, jinai yra iš ten. Kuo ir kaip užsienio lietuviai gali būti naudingi rinkimų kampanijos metu? Ar lankysitės užsienio lietuvių bendruomenėse? Iš tikrųjų, nepaprastai svarbia laikau lietuvių bendruomenį užsienį. Ir vienu iš savo tikslų, apskritai, tai esu iškėlęs stiprinti mūsų partijos skyrius užsienyje. Stiprinti arba steigti naujus. Ir dabar pradėjom vėl kalbėti būtent apie skyrių iš Šveicarijų. Mm-hmm. Apskritai, aš manau, kad mūsų uždavinys, jau ką mes ir kalbėjom šiek tiek anksčiau, siūsti signalą, kad mes laukiam tų žmonių. Išvažiavusių, gabių, darbščių, Lietuvą mylinčių žmonių laukiame grįžtant čia, jų nepaprastai reikia. Ir aš man nepaprastai gražu yra, jeigu pamenat istoriją apie Airiją, kai Airijos premjerė paprašė visų airių uždegti žvakutes languose, vakare, naktį, kaip signalą, kaip ženklą, kad Airija laukia grįžtančių. Aš nesimėjau, kas nebuvo ir... O tiesiog tokia akcija, pilietinė mhm. akcija, parodykime, kad mums labai svarbu, kad žmonės mhm. grįžtų. Lygiai tas pats buvo irgi panaši situacija, ganėtinai sunkia ekonominė padėtis, Airija virto modernę informaciniam technologijom grįsta ekonomika ir jai trūko žmonių, paprasčiausiai išsilavinusių, gabiausių, darbščiausių žmonių, kurie buvo tuo metu Amerikoje, Didžiojo Britanijoje, kitur, išsibarstė po pasaulį. Ir vyriausybė tuomet pasakė, kad mūsų prioritetas bus grįžinti žmonės į Airiją atgal. Mhm. Ir kaip viena iš detalių, kaip simbolį, sakė, jeigu visi žmonės Airijoje likė, pasakys, kad jiems tai yra svarbu, jie nori, kad jie žmonės grįžtų ir todėl tau užteks tą žvakutę, mes pasišiu signalą, kad tai yra nuoširdu ir tikra ir tai yra visos Airijos tikslas. Man nepaprastai smagu tas prisiminti ir aš norėčiau, kad mes Lietuvoje panašų signalą pasiūstume mūsų broliam ir sesėm. Atsinešė žvakučių, tikiuosi. Gerai. Andrius Kupčinskas, buvęs Kauno meras, klausė, charakteris, giminės urbanistinis polis, laisvės kodas, apsisprendimas ar ažolynas, klausė jis. Užkoduotas klausimas. Kodėl žaliakalnis? Žaliakalnis, taip, teisingai, čia hashtagą uždėjo. Tiesiog taip. Tai viskas drauge. Aš tiesiog taip trumpai apie Kauną, tik vieną aš noriu pasakyti dalyką. Man Kaunas asmeniškai yra... laisvės miestas, būtent, nes ta dvasia, aš ir pats buvau gintas, būtent tos tarpukario sostinės, tarpukario miesto, kai Lietuva tapo, aš kaip vadinu, mūrinė, kur jinai tapo. Jinai tapo Lietuva tapo Art Deco. Taip, jinai tenais tapo. Ir aš atsimenu, iš savo vaikystės, kai aš važiuodavau į mūsų sodybą, mano mamos sodybą Telšiuose, buvo mano promočytės, probabos komoda. Mhm. Senoji komoda, kuris smetonos laikų komoda, čia labai svarbu brėžti, reiškia, daugybė mažų stalčiukų, pjaustymo lenta, viskas vienoje vietoje, reiškia, mhm. centrinis baldas. Ir tai buvo laisvės baldas, atlaikęs okupaciją, nacionalizacijas, visus baisius dalykus, atlaikęs laisvės dalykus. Ir man tai buvo tam tikras stebuklas, iš kažkų kitų praeitų senovės laikų laisvė Lietuvos išsaugota mhm. medžio dirbinyje. Ir aš tą laisvę jaučiu Kaune. Užeini į pasatą, sako, va, čia yra smetonos laikų parketas. Va, čia duris yra, reiškia, įdėtos amžiaus pradžioje, praeito amžiaus pradžioje ar panašiai. Tai yra konservuota Lietuvos laisvė, ta tokia, kurią mes dabar atkūrėm iš tikrųjų ir ją išplėtėm po visą Lietuvą. Egidijus Nasevičius klausia, kas namuose partijos pirmininkas pas jūs? Visiška lygybė yra. Gerai. O Linas Kasilionis įdomaujasi ir žinot, jūs po kiek cukrus Alytui? Manau, kad panašiai kaip Vilniui. Turėtų. Sigitas Ma klausia, kur yra Rukla? Lietuvoje taip pat. Nu, tikrai Lietuvoje, bet kur jinai yra, jeigu tiksliau? Prie Kauno, šiaip netaip toli nuo Kauno. Palyginus. Matijas Steiner klausia, kokia partijos idėja? Be nuorodų į klasikinę dešinę vertybės panašius niekus. Nes jos neįmanoma užšiopti. Visi tie nauji partijos piketuotojai, populistukai labai jaukia visą vaizdą. Kritiškai sako Matijas Steiner. Tai kokia partijos idėja? Na, aš manau, kad mes neapkaltinkam, algi tik tai vėl propagandą. Ne, jeigu trumpai, tai. Aš manau, mes apskritai turėjom kaip partija, mes visą laiką kalbėdavom apie idėjas. Tam tikras, ar tai būtų saugumas kaip Lietuvos išgyvenimo pamatas, energetinė nepriklausomybė, kaip Lietuvos ateities nepriklausomybės garantas.
Aš asmeniškai manau, kad kitas Lietuvos žingsnis arba ta, pavadinkim, politinė fronto linija yra būtent išsilavinusi Lietuva. Tai būtent Lietuvos švietimas. Ir būtent kokius žmonės mes paruošim, kokia bus naujoji karta, kokį išsilavinimą jie gaus pradedami nuo darželio, vidurinės mokyklos, aukštojo mokslo, ar jie turės galimybės persikvalifikuoti vėliau ir rasti darbą, kuris labiau tinka jų poreikius. Ir galų gale mes tapsim modernę vakarų valstybę, būtent priklausys nuo to, ar mes atsakingai žiūrėsime į išsilavinimą ir švietimą. Tai aš norėčiau pabrėžti, kad čia yra turbūt esminė vėliava ir esminė mintis. Gerai, Rokas Rozga klausia gana piktai. Esat viešai pareiškęs, kad tapus TS LKD pirmininku atsisakysit mandato. Ar tai tiesa, Gabrielio? Aš galiu patikslinti. Mhm. Esu labai konkrečiai pasakęs ir labai tiksliai, kad atsisakysiu tada, kai, reikia pridurti, jeigu partija patikės vesti sąrašą į Seimą. Mhm. Tai reiškia, kai bus sudarytas sąrašas ir jeigu partijos nariai demokratiškai manys, kad aš esu, turėčiau jį vesti, išsyk atsisakysiu. Gerai, mes jūs gauname žodį, aš nemanau, kad jūs šito vietoj suklūptumėt. Toliau tas pats nelabai draugiškas Rokas Rozga klausė, ar sulaukėte kritikos iš tas LKD senbuvių, kad vienmandatėse jie pakeičiami naujais ir jaunais kandidatais? Nuomonių galbūt yra visokių, partija yra didelė ir demokratiška stipriai, tačiau aš manau, kad ta iškelta atsinaujinimo idėja, jinai sulaukė šiaip bendro pritarimo ir mes matome būtent susitelkimą aplink tą idėją. Gerai, Gabrielius Landsbergis, mes dar turėsim nedidelį raundą po neilgos pertraukėlės. Greiti pietūs. Esam laidą su Gabrielium Landsbergiu ir dabar daug klausimų, daug atsakymų, aš tikiuosi iš jūs greitų, tokių ping-pongo. Nojus Kiznis klausia, kaip žinia, prasta komunikacija yra viena didžiausių Tėvynės sąjungos bėdų, pastovi trukdančių partijai. Ką galvojate keisti ar daryti naujo, kad išspręstumėte šią problemą? Mes visai neseniai startavome su nauja kampanija, kuri vadinasi Turiu idėją. Kviečiame Lietuvos žmonės siūlyti idėjas Lietuvai. Ir turiu pripažinti, kad iš tikrųjų nepaprastai sėkminga kampanija buvo, nes net netikėta, kiek žmonių nuoširdžiai siūlo idėjas. Tam prasme, ne tik tai, kad padidinkit pensijas ar minimalų atlyginimą, bet iš tikrųjų, kaip mes galime padaryti visiems gyvenimo Lietuvoje geresnį, gražesnį. Ir žmonės skiria laiko, rašo idėjas, siunčia mum, mes jas talpiname tinklapyje ir apibendrinsim jas ir aš manau, kad didelė dalis jų atras savo vietą ir programoje. Gerai, Žygimantas Vilkas klausė, labai gero klausimo beje. Galėtumėte įvardinti bent keletą kitų partijų politikų, kuriuos mėgstate gerbėte dėl jų kompetencijos sugebėjimo ir vertybių. Įdomiausia būtų išgirsti po vieną Tvarkos ir teisingumo darbą socialdemokratų ir liberalų sąjūdžio atstovą. Na, turbūt nėra korektiška visiškai išskirti ten vieną ar kitą žmogų. Aš manau, kad daugelį politinių jėgų yra žmonių išmintingų, dorų, Lietuvą mylinčių, su kuriais visada randame kalbą. Jis neišskirsit nei vieną, ne? Na, gerai. Ignas Silevičius klausia, kodėl Tėvynės sąjunga, būdama stipriausia opozicinė partija, vienintelė visą Seimo kadenciją turėjusi šešėlinę vyriausybę ir pradėjusi šią praktiką Lietuvoje, nepateikė alternatyvaus kitų metų biudžeto projekto? Įdomiausia, kad mes esame pateikę labai konkrečius siūlymus, ką mes darytume kitaip. Ir galbūt aš dabar nevardinsiu, bet visus juos galima rasti Delfi portale. Mhm. Tai buvo ir mano komentaras būtent dėl kitokio biudžeto, ką mes darytume kitaip. Ir taip pat partijos kolegos irgi taip nemažai buvo surašę būtent pasiūlymų, kuriuos mes... Mhm. siūlytume įtraukti. Supratau. Marius Stanevičius klausė, aš pradžiu galvoju pramešti klausimą kaip pajokavimo neklausimą, bet po to nusprendžiu jį užduoti. Zaldo, jis klausė, how deep is your love? Ir čia aš norėčiau šitą klausimą pakreipti empatijos klausimo keliu. Čia turbūt apie tai jis turėjo menį. Mes atsimenu, Kubilius buvo kritikuojamas jūsų pirmtakas partijos pirmininkas, kritikuojamas dėl empatijos stokos. Kaip pas jūs šito dalyku? Kaip giliai jūs mylit Lietuvos žmonės? Na čia šis klausimas turėtų būti užduodamas ne teisingu atrasu, iš tikrųjų, čia reiktų klausti Lietuvos žmonių, ar jie jaučia, kad yra empatija ir kad yra ryšys. Apskritai, aš manau, kad tai yra nepaprastai svarbus dalykas užmegsti ryšį ir užmegsti dialogą ir tai, kad mes kalbėtume būtent
abipusiai, nes tai yra, kaip sako, dviejų eismo krypčių gatvė. Negali būti vienas kalbėtojas, o kitas tik tai recipientas, priėmėjas tavo duodamos informacijos. Iš tikrųjų... Aš girdėjau, kad meilė yra tik vienos krypties gatvė. O ne. Ne, ne sako daugiai vaikis tėtis. Gerai, Tautvydas Vai klausia, jei Tėvynės sąjunga laimės Seimo rinkimus, ar bus mažinamas GPM ir ar bus keliamas Visagino atominės elektrinės klausimas? Dėl atominės elektrinės aš esu irgi minėjęs, kad tas klausimas išlieka mūsų vienu strateginiu programos būsimos punktu, taip kad jisai bus keliamas vienareikšmiškai, o dėl GPM, tai aš pirmiausia nenorėčiau jokių populistinių pažadų dalinti. Mes kalbame vieną iš kertinių frazių, apie kurį mes kalbame apie biudžetą, mes kalbame apie tai, kad biudžetas turi būti subalansuotas, jis negali būti deficitinis. Tai jeigu mes kalbame apie mokesčių mažinimą vienoje ar kitoje srityje, mes turime turėti labai aiškią diskusiją ir labai aiškų žinojimą, kaip mes surinksime biudžetą. Gerai. Laima Stanienė klausė, puikus projektas, turi idėją, kas jo autorius? Tai yra bendrai ir partijos politinio rinkimų štabo idėja kartu ir partijos vadovybės ir daugelio partingų žmonių produktas. Gerai, Vezuvius Biliboj klausė, kodėl švietime tiek mažai vyrų? Kas tai lemia? Ar yra bent vienas vyras jūsų žmonos mokykloje? Kiek aš žinau, yra ir ne vienas vyras mano žmonos mokyklose ir darželiuose. Apskritai, tai yra turbūt istorinės ir kultūrinės priežastys. Būtent dėl prestižiškumo, pavadinkime, turbūt taip, ar tam tikrų nusistovėjusių normų. Ar aš nemanau, kad yra iš esmės teisinga. Aš manau, kad turėtų būti to lygiau reprezentuojamas lytis, na, kaip ir visose darbuose. Gerai, Baulimas Mantas klausė, kokią muziką klausote? Kas iš lietuvių kūrybos? Iš lietuvių kūrybos man patinka... Rukiver? Giedrė. Giedrė. Ir Empty. Taip mėgstu pasiklausyti. Šiaip būtinai perduosiu. O šiaip šiuo metu, va, dabar, kas yra mano ausyse, tai yra turbūt Dire Straits. Dire Straits? Taki šiol, čia kisina grupė, kuri jau seniai nieko neleido. Na, bet tiesiog dabar. Taip, jūsų amžiai, jūs žinot, šitą grupę, gerai. Simona Alšauskaitė klausė, ar Landsbergis nebijo savo senelio Vytauto Landsbergio šešėlio? Apskritai, šešėlių bijoti nėra turbūt geras bruožas. Liguisto, sakyčiau. Bet bijo turbūt, aš matau iš jūsų akių, jūs drebas visas. Tik pasakė žodį senelis, iškart. Algirdas Takienas klausė, užėmus tokias pirmininko pareigas negaila nervinės sistemos, nes purvinesnio reikalo nei politika nėra. Gaila, kad vis dar yra taip galvojama. Ir aš matau, kad čia yra būtent turbūt vienas iš tikslų, ką reikia pakeisti. Kad žmonės, nei gerbiamas ponas uždavęs klausimą, nei politinės sistemos dalyviai, kūrėjai, balsuotojai, piliečiai, visi tikrai nemanytų, kad tai yra purvinas dalykas. Mes turime padaryti, kad šitą sistemą jie būtų pasitikima, jie būtų skaidri ir verta pasitikėjimo. Darius Ambrasas klausia, kaip manote, kiek Lietuvoje 50-aisiais metais bus gyventojų ir kiek iš jų lietuviai kalbantis lietuvių kalba? Čia paskutinis mūsų klausimas. Na, demografinė situacija visiems yra žinoma iš statistikos departamento. Iš tikrųjų, jinai yra ganėtinai kelianti nerimą didelį dalim dėl emigruojančių žmonių ir dėl gimstančių naujų piliečių mūsų šalyje. Aš tikiuosi, kad tam tikri pokyčiai bus ateityje, būtent ką mes kalbėjom, kad aš tikiuosi grįžtančių žmonių į Lietuvą, na, galbūt ir gausesnių šeimų vieną dieną. Gerai, mūsų svečiuose šiandien buvo Gabrielius Landsbergis, Europos parlamento narys ir Tėvynės sąjungos pirmininkas. Linkim jums sėkmės, klausytojams linkim gero ir ilgo rudens. Ate visiems, iki. Ačiū, iki. Čia žinių radijas. Likite su mumis.